Pagalvojau, gal reiktų upgradeinti biškį savo audio aparatūrą priekyje. Tai pakeis šitus 10 W garsiakalbius Fujitsu Ten. Aišku, japoniški tai čia yra daiktas rims. Bet žodžiu, esmė tame, kad jie biškį silpnoki, kas ir taip turbūt aišku. Ir dar taip pat, nu žodžiu, pakeisti rimtesnius, jeigu tokio diametro, nu aišku, tokio diametro jie nebus ten stebuklas joksai, niek, nu bet kokiu atveju, bet rimtesnius negu šitus. Ir tada dar padaryti jiem čia tokią kolbą, kad žemus dažnius geriau atkurtų, nes čia kaip bele blemsi, tai žodžiu, tų žemų nepasidaro, nes tiesiog čia ertmė gaunasi atvira ir žodžiu, jokio efekto. Išsiimsim šitą garsiakalbį, pasimatuosim viską, nusivešim, pažiūrėsim, kas gero yra parduotuvėse, brangių ten kažkokių nepirksim. Aišku, variantas bandyti didesnius dar įtalpint, bet nežinau, čia paskui daug darbo bus. Tai anksčiau atsimenu, kai būdavo garsiakalbį nusipirkti jokios problemos, tai dabar kažkodėl tai nieks nieko neturi, vieną kitą tik variantą. Aišku, dabar savaitgalis yra, nu bet žodžiu, esmė, kad senukai neturi, maksima neturi. Nu, aišku, aš apie prienus kalbu, bet prienus anksčiau irgi būdavo tikrai. Žodžiu, kažkaip tai suprastėjo geriausia. Nu, einu į senukus prienuose garsiakalbis, kur turi, nu, turim vieną. Ateinu, žiūriu, vienas garsiakalbis supakuotas, nu, toks, vat, panašus ir padėtas. Vienas, vienetas. Sakau, turit antrą? Ne, neturim. Tai kam jo reikės dabar, kas man pasakys? Tokio mažiuko ir vieno vieneto. Žodžiu, kosmosas. Pasiėmėm tokius va garsiakalbius dibeisi. Čia žodžiu, jie yra tipo bosavyko garsiakalbiai. Nors čia žodžiu, pagal dydį ir pagal viską ten, tai tiesiog garsiakalbiai ir viskas. Tik tai, kad jie, nu, neturi šnipštukų ant viršaus ir panašiai. Čia 70 W kažkada kažkur, tai kažkaip tais, bet čia tiek aišku nėra. Nu, bet bent jau nerašau ten pusę kilovatų, nesąmonių, kaip šnipštukai išibėjaus. Vienas šnipštukas 500 W, tai vat būtent tokius užsisakym, taip sakant, 2 kW šnipštukai bus prieky pas mus čia. Keisti po 8 eurus mokėjau, tai čia gal lentynoje taip stovi po 10, o per internetą pigiau. Žodžiu, esmė tame, kad pažiūrėkime, kaip jis čia atrodo, nes vaizdas taigi viską pasako. Ir turime tokį vat garsia kalbiuką, supranti, paprastas viską, nėr čia ko. Čia aišku yra pigiena. Bet vis tiek turėtų bumsėti žymiai geriau negu originalus, nes originalus bliūdai tokio dydžio kaip šitas magnetas. Tai dar aišku klausimas, kaip aš sutarpinsiu juos, bet nieko, handy dandy, bulgarki bus ar kažkas. Nu šiaip žodžiu, aišku, su garsiakalbiais reikia labai atsargiai su metalais, tiksliau, juos laikyti labai atsargiai nuo metalų skeveldrų. Pavyzdžiui, jeigu su bulgarki pjaunam, čia va tarkim neužsidengęs nieko pjaučiau. Ir iš karto mūsų garsiakalbis prisigauti 90% kad dzindrų ir tada jau galima sakyti išmest reiktų, kai taip spaudai girdis ten čigi čigi toksai. Buvo teko vieną kartą vieną garsiakalbį sugadinti labai fainai. Tai va, žodžiu, bandysim šitą įmest. Na, čia tipo tikroji ta gale darbiniai 40 W. Tai labai gerai, nes pas mus 50 W čia šitas, nu, žodžiu, šiaip dabar net pagalvojau, tai galbūt netgi čia ir tiesą sako. Čia dar beje diafragma guminė, tai yra matyt, kad visai neblogai. Bet čia skaitusi 13 šitie, 13 diametras, tai yra diametras matuojasi vat, nuo vieno krašto iki kito šitos vietos. O čia pas mane sudėti originaliai yra 11 ar tai 12, 11 turbūt, nes 10 per maži biški. Dar visai man patiko, kad jie pridėjo tokią tarpinukę. Galima ją pasirinkti dėti arba šičia, arba iš galo, kaip supranti, reikalas būna. Nors greičiausiai tai čia bus taip, kad jinai turėjo būti prilipdyta, bet biškį nukrito. Turim poliuretano klijų tūtą, čia parašyta per 1 valandą sustengsta, bet ne, dėja mes nedarysim salimbrokų, darysim kitą dalyką, tai bus starleto kolonkių pritaikymas, kad jos ten tilptų. Pradėkime audio aparatūros modifikacijas. Somewhere above the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true that you are lost, and this is
a clue. Love is forever, love is forever. To believe you gotta let go. Light as a feather, light as a feather. Lucy dreaming over Tokyo.
čia ir turime šnipštukus, 500 W, viską kaip ir klausau, 2 šnipštukai, 1 kW. Jeigu kas rimtai prieimė, tai čia čiainiziški šnipštukai, kurie tikrai ne 500 W, arba jie padaryti 500 W, tipo kad, žodžiu, ten belė ir, žodžiu, tas 500 W nekreipkim dėmesio ir bandykim jos kažkur tai įmontuoti. Manyčiau, kaip nors montuosim taip, bus čia labai jie šustrai taip nukreipti. Taigi mūsų audio sistema jau kaip ir viskas pabaigta, jau kaip ir viskas veiktų, čia supranti, normaliai. Viskas gruoja ir taip toliau. Bet jeigu užvedam variklį, kaip girdit, smagiai zyzauja. Ir dabar ką pastebėjau, lygtais čia šitam vienam labiau, o tam visai nėra to cipimo arba tyliau. Tai labai įdomu. Žodžiu, bandysim grįžti prie ten, kaip jie kur yra sujungti ir žiūrėsim, gal kažką rasim. Taigi, pažiūrėjom, čia buvo pajungęs aš tuos šnipštukus, tiksliau vieną šnipštuką čia, kitą, kitą visi žodžiu. Gerai, beveik 100% įsitikinęs aš esu, kad sufeilinau. Esmė, kad šitas laidas yra aplamai minusas, man atrodo, į šitą buvo savyką. Nekalonkių minusas, o šiaip minusas. Ar kažkas tokio. Esmė tame, kad čia ateinantis tas laidas violetinis, kaip matau, čia du violetiniai. Ir reiškia, reikėjo man šitą jungti, o ne šitą. Žodžiu, praktiškai 100%, kad pajungsiu ir bus viskas gerai. Na ir problema išspręsta, tikrinau, jokių garsų nėra. Beliko surinkti ir pažiūrėti, kaip čia tie dabar bumsėjimai visi vyksta palyginus, kaip buvo prieš tai.